Pakliuvai avariją, o statistikoje mirė nuo šito naujo užkrato. Ir kas čia pasakė? Taip, taip, čia vat pasakė Higienos instituto sveikatos apsaugos centro vadovas, profesorius Romualdas Gurevičius. Ir aš tiesiog savo leisiu jį pacituoti, nes vėl sakys, kad čia vatnikai, plokščio žemės savininkai taip, ar dar taip. Kažkas. Nes, tuo metu, nes tekstas tai yra nu, fantastiškas. Taip. Bet čia sakau, oficialus pareigūnas, profesorius Romualdas Gurevičius, Higienos instituto sveikatos apsaugos centro vadovas. Buvo kilusi sumaištis, nes visiems, kurie status pradžia, kurie serga COVID-19 infekcija ir numerė buvo žymima mirties liudijime, kad jie mirė nuo šios lygos. Bet tai nieko neišmanančių žmonių nurodymas. Čia viena citata. Antra citata yra... Sekantis sakinys yra... Nu, pavyzdžiui, dėl koronaviruso atsidūrė savizacijos žmogus, ėjo per gatvę ir mirė dėl avarijoje patirtų sužalojimų. Šios dienos Lietuvos ryte parašyta. Citata. Taip, taip. Remiantis ankstesnėmis taisyklėmis, toks žmogus mirė nuo COVID-o. Status pabaiga. Nu, tai čia vėlgi, nu kas čia? Nu, ne vatnikai, ne plokščio žemės šalininkai, ne antivakseriai. Žmogus, kuris... Čia dabar toj diskusijoje apie statistiką, ar jinai teisinga, ar ne? Iš to duoną valgo, tai pasakykim. Bet pasako tokius dalykus. Ir ką? Ir tai reiškia, tai leidžia manyti, kad tai, ką mes patyrėm pavasarį, yra buvo spekuliatyvus dalykas. Ta prasme, mes buvom uždaryti be reikalo. Todėl, kad nuo tokių dalykų, kaip mirčių nuo šitos lygos, buvo dar mažiau negu tuo metu buvo. Nu, jeigu profesorius, kuris tiesiogiai atsakingas už šią statistiką, sako taip, nu, kodėl aš jo turėčiau abejot? Ta prasme, tai, nu, aš jo linkęs tikėt daugiau negu ponų Verygą, sakykim. Bet čia panašu, kad Verygos yra. Verygos parėdimai. Nu, šitai skaičiuoti... Ne, nu čia šitaip... to neįvardinta, bet jeigu jis sako, kad buvo toks nurodymas, nu tai kas jį galėjo duoti, tada kyla... Sveikatos apsaugos ministerija. Nu, manau, kad taip. Ta prasme... Arba nacionalinis visuomenės sveikatos centras. Nu, kažkas iš šitų.